tai grįžtančios saulės laikas, dėkojimo žemei, subrandinusiai derlių laikas. Tai gimstančio Jėzaus laikas, susitikimo su protėviais laikas. Kūčių vakarą juvėlės ateina aplankyti savo namų, savo laukų. Tėvas ar senelis išėjęs į kiemą, kūčių vakarienės kviesdavo protėvių vėlės. Šaltį ir vėją, bites, žvėris, paukščius. Kūčių stalas rodė šeimos turtingumą, šeimininkės išradingumą, sugebėjimą maitinti šeimą. Valstiečių pasninko valgiaraštyje daugiau duonos, kruopų, grybų, bulvių, kopūstų. Mėsą ir taukus pasninko metu pakeisdavo linų sėmenų ir kanapių aliejus, žuvis ir silkė. Kūčių stalas turėjo būti gausus. Ritualinis gausos užtikrinimas paremtas maginiu principu. Yra šventės metu, bus ir visus metus. Kūčių dieną nuo ankstaus ryto visi dirba, dideli ir maži, vyrai ir moteris. Jadviga Kondrotienė prisimena. Kūčių dienoj visi pasninkaudavo. Tokį žmogų pažinojau, visą dieną nieko nevalgydavo. O mes, vaikai, tai kleckelių pagriebėm, tai žuvies paragaujam. Ant kūčių stalo obolių dėdavo, kad sodas kitais metais geriau derėtų, sako Jadviga. Žuvies, silkės dėjom, bet buvo tokių metų, kai nebuvo nei žuvies, nei silkės. Gerai, kad grybų turėjom. Dar būdavo kūčių barščius verdam. Žuvies galva, džiavinti baravykai, svogūnas, duonos dėl rūgštumo, aliejum pagardinam. Linų turėjom pasisėję, toks žmogus linų spaudimo mašiną turėjo. Būdavo ir prilašino to aliejaus. Geltonas, tirštas, kad kvepia, nepalyginsi dabar. Ant silkį užpilam, blynų, svogūnų prisikepam ant to aliejaus, bulvių priverdę sulupenom ir dažom į tuos svogūnus. Janina Baltrimavičiūtė Listvina prisimena. Kūčių dienoj negalima buvo pieno gerti, nes tėvelis sakydavo, kad tada pirtį su gandrais gyvensi. Būtinai ant stalo duona. Mamos duona buvo skaniausia visam kaime. Paragavus visų patiekalų, būtinai reikėjo grūdelių užsivalgyti, kviečių su medumi. Iš ryto visą likusį maistą tėvelis surinkdavo ir gyvuliams sušerdavo. Bronis Sedleckas pasakoja. Nuo ankstyvo ryto moteris ruošia valgius. Vyrai malkų priskaldo, nebuvo pastogės prikrautos kaip dabar. Gyvuliam pripeša šieno, kad nereikt kalėdų dienoj. Pirti iškūrena, parnešti iš miško glutę, irgi šeimos galvos rūpestis. Ankučių stalo, žuvis, silkė, grybai, žuvis prabanga. Ant stalo riešutų dėdavom. Semi šližiko riešutų sauja ir skaičiuoji, lyginis ar ne. Svarbu sužinoti, ar turėsi porą kitais metais, ar vesi, ar ištekėsi. Advento laiku jauniems visos mintys apie šeimą, pasakojo Bronis. Veronika Gabužinė prisimena. Kūčių dieną ir visą adventą kaime penktadienis sausas, kai niekas negali valgyti mėsos ir pieno. Trečiadienis su pienu. Anksčiau, kad ir nepatinka, nepastumsi, nepasakysi, man neskanu, aš nevalgysiu. Valgėm viską, ką tėvai davė. O Sibire pasninkas visus metus.
už drabužėlį kokį gauni pieno iš buretės ar bulvių. Lupenų neišmetėm, pasodinom. Prieš kalėdas pakliuvom į miestą, atsidūrėm Sibiro sostiniai ir Kutske. Dvi šeimas apgyvendino vienam kambarį. O kai mūsų lietuvių atsirado daugiau, kad lietuvybė neišblėstų, sueidavom ir per kalėdas sueidavom. Svarbiausia buvo malda. Imame aguonas. Užplikiname aguonas verdančių vandeniu dubenyje ir jas brinkiname pakankamai. Jas reikia brinkinti ilgai, apie porą valandų. Tada imame mėsmalę ir su mėsmalė 3-4 kartus permalam. Galite pasižiūrėti, kokios jau jos darosi baltos. Aguonpieniui mes aguonas sumalėm su mėsmalė 4 kartus. Žinome, kad senovėje turėjo žmonės grūstuvę. Grūstuvėje trindavo aguonas. Jos buvo medinės, laiko tarpas buvo ilgas darbo. Tačiau vėliau atsiradusios va yra sunkios metalinės varinės netgi grūstuvės. Irgi taip pat darydavom aguonpienį. Va, dedame keletą šaukštų. Imame piestelę, ilgas laiko tarpas ir va šitaip trinamos aguonos iki baltos masės. Va, pažiūrėkite, kokios baltos. Va, sutrintos aguonos. Na, jas dedam į dubenį. Žiūrėkite, kur greitesnis darbas buvo sumalt aguonas. Va, sudedam. Va, pasižiūrėkite. Čia reikia dabar pridėti. Mes nekoždavom. Šitą aguonpienį padarytą įdėdavome virtų kviečių. Jie yra pamirkyti, geriausiai mirkyti per naktį ir išvirti, atvėsinti ir į dubenį sudėti va su aguonom. Aguonos su kviečiukais pamaišomos ir dedam pagal skonį cukraus. Būtų pakankamai saldu. Kūčių stalui padarytas aguonpienis šitoks būdavo. Pilame į dubenėlį. Pildavo kas kiek nori. Samti du. Ir liepdavo mums sugalvoti norą. Su viena sauja iš didelio dubens ar krepšelio, būdavo ir pintam krepšelyje galima, pasėmėm kučiukus ir skaičiuojam, kiek jų yra. Ir sugalvotas noras, jeigu lyginis skaičius išsipildys, nelyginis neišsipildys. Ir skaičiuojam, merkiam į aguonpienį. 3, 32, noras išsipildys. Va, ir su šaukštu. Valgom, palaukia truputėlį, pamirksta, išmirksta ir va, šitoks patiekalas. Čia yra nerta juosta. Šita juosta yra labai sena, mano močiutės nerta. Kiek atsimenu, jinai
jau buvo. Va, dedame ant stalo, puošiam patį stalą. Ant stalo nešam, statome kryžių ir dedame kalėdaičius. Vadiname plotkelėm. Vis tiek, kiek yra žmonių. Viena lėkštelė yra dedama stalo gale, vėlėms. Ir dėliojame, serviruojame žmonėms. Dedamas aguonpienis. Nešu obolių kompotas, dar atsigert obolių kompotas. Raugintų kopūstų, salotos pasistato. Dar susirkę bulvės. Virdavome dar spanguolių kisielių. Spanguolių kisielius iš uogų. Prisirinkdavome uogų. Jonavos rajone yra tikrai spanguoliniai neblogi ir tikrai nemažai uogų būdavo. Tai va, virdavome ir avižinį kisielių, bet jisai nelabai gardus, tad tą kisielių vaikai nevalgydavome ir nustodavo virti. Vakarienė prasidėdavo vėlai, apie 8-9 valandą, nes tarybiniais laikais tai buvo darbo diena. Dirbdavo iki 17-18 valandos. Anksčiau pradėti neįmanoma būdavo. Patiekalus, kad ir grybus susilkėm, pasižiūrėkite. Grybai paruošiami būdavo dieną prieš. Kuklus išbaigtas stalas. Dedami obuoliai, riešutai. Kūčių vakarienė stalas paruoštas. Iš viso Lietuvoje priskaičiuojama daugiau kaip 100 kūčių stalo patiekalų. Kiekvienas regionas, netgi parapija, turėjo savų receptų. Gera šeimininkė kūčiams gebėjo pagaminti iki 20-30 valgių. Pagrindiniai kasmetį patys, antrailius kaitaliodavo. Chaosas, kai maišosi gyvėjai ir mirusieji, dangus ir žemė, baigėsi. Įsivyrauja tvarka. Saulė sugrįžta su laukiamiausiamis dovanomis. Šiluma ir šviesa.